Labas rytas, laba diena, labas vakaras, nežinau, kada jūs mūsų žiūrite. Vėl aš bandysiu čia kažką pakukinti šiandieną, visą kitą. Aplika keičiasi, kanalo prasme biškį nesikeičia, bet pavadinimas, jeigu būtų Kirkis on Fire, tai biškį nesutinka su Fire. Šiandieną niekas, nes Fire šiandien nebus. Šiandieną bus orkaitės, šiandieną bus viryklės ir kepyklės ir panašiai. Taip, turėjom tą pakeisti, kadangi orai čia pas mus nelabai tokie, šalta, lyja ir panašiai, tai permetėm viską į namus, nes mes toks planas ir buvo, kad gaminti ne tik lauke, bet gaminsim visur lauke, viduj, žodžiu, gal kada išvažiuosim kokį gamtą ir panašiai, tai va. Taip, ką mes šiandien gaminsim šiandieną, gal biškį matosi, turi vėlgi azijietiškų kažkokių tai natų. Kaip jau minėjau, dėl to, kad toks oras, tai mes pabandysim kažką pagalinti, kad būtų šilčiau. Kažką, kad, nežinau, kompanijoje gerai pas mane sueina tie patiekalai. Tinka viskam, tinka ir kai gadina žmonės savo sveikatą, bet labai tinka ir kai ją reikia pataisyti. Tai čia pagal jūsų, kokiu būdu ją tą mano dalyką valgysi, bet tiks viską. Tai va, netrauksiu daugiau, mano patiekalas šiandieną yra ramenas, japoniškas, autentika, seksim kažką, kad nebūtų taip, nes matau labai daug YouTube'ai, ten yra 10 minučių, 15 minučių, ne, čia nebus toks patiekalas, čia bus patiekalas, kuris užims valandas ir panašiai, bet kaip jūs norite, aišku, jeigu jums ten ne visi gal turi laiko, čia dabar virti tą buljoną, ten 3-4 valandas ir panašiai. Ne, nevirkit, darykit buljoną, aš kol kiekvienas moka padaryti tą patį buljoną, kurį aš padarysiu dabar, galima valgyti po valandus, be problemų, bet jeigu jau mes visiškai neseksim gal tais jų ten didžiausiais principais, nes ten aš tiesiog ingredientų stygius čia būtų, bet mes stengsimės, kad kažkaip ir į tą pusę, ir taipogi dadėti kažko savo, kad tai gautų biškį įdomesnį pavydalą. Tai va, ingredientai, prabėgsim, man atrodo, eigoje, viskas bus gal paprasčiau, nes dabar galiu pradėti vardinti, bet vis tiek kažką galiu pamirsti, kažką, tai žodžiu, kai viską darysiu, tai būtinai pamatysit viskas kaip yra, o jeigu kažką būtinai bus vėl aprašymus, viskas bus sudėta, viskas bus padaryta, panašiai, tai va, atvažiuojam. Tai va, užvirė mūsų kaulai, lygiai 3 minutės mes palaikėm ir dabar aš sakau, mūsų tautoj tai bus labai didelį nuodėmėnės, aš žinau, žmonės sako, skonis, viskas, ir aš taip pat irgi darau, nenupilinėjau, bet sakau, vardant to, ką recepto, pabandykim išpilt viską lauk. Visus kaulus vėl į kreuklę. Vėl viską šaltų vandį praplanom, rūko biškį turim, bet nieko, viską vėl praplanom, toliukai, viskas. Išsiskalavom puodą, prisipilam šviežio vandens ir važiuojame vėl iš naujo. Taip, pripilam vandens ir vėl toliukus sudedu atgal. Vėl dantukas, bet gal virt. Dabar taip pavirsim tarp pusvalandį, pavirsim pačius kaulus, kol jie, kai užvirs pusvalandį, palaikysim pačius, o po to dadėsim tenai įvairiausias daržovės ir elementus, kurie daduos skonį. Elementus, daržovės, grybus, vienu žodžiu, viską papasakosiu, jeigu jie būtinai.
Jo, kai užvirs, viskas būtinai nepamirštam nugriebti putas. Irgi labai, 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 labai reikšmingas dalykas. Viską nugriebsim kiek gali, maksimaliai. Kad išlaikyti tą, kuo gražesim tą sultinį, žodžiu, tą buljoną, kaip čia pasakyti, pavadinti. Tai va, laukiam, kuo užvirs. Taip, tai dabar pasimarinavom mėsos, žinau, netrodo čia kaip mėsa, turbūt atrodo kaip kažkokia anglės gabaliukai, bet čia aš pasiėmiau kiaulienos iš pievos dvies, pasiėmiau, apsivaliau visas ten baltas tas plėvelės, visą kitą. Ir aš tiesiog įdėjau prieskonių, įdėjau kinietiškų penkių ingredientų toks prieskonis, kinietiškas, žodžiu, galima rasti, bet jeigu neturi, tai paprasčiausia druska, pipirai, ir sojos padažas tamsus, dėl to ir gausiu tokia ta visi mėsa. Ir aišku, dėjau dar česnako miltelį tam. Tai žodžiu, čia pradėsim gaminti tokį mūsų ramenų mėsinį, tą tokį, kaip čia pavadinti, kad žodžiu, bus pats tas buljonas, tada bus mėsos toks, kaip patiekaliukas mažas, kas šalia, kai kurių lapukų, panašiai, grybai bus panašiai, tai va. Apsikepsim mėsą, kaitinu dabar savo keptuvę, dėsime mėsą, kepsim iš pradžių mėsą, tada dėsime sendvičius produktus. Turim, bet šito neišmetam, laikom, mums prireiks. Skrūdinam gerai mėsą. Tada mūsų sudėmė mėsą, kur skrūdė mėsą staigiai, pasipjaustom svogūnėlio. Aš turiu 3 vidutinius, turiu daugiau, bet dėsiu 3 vidutinius. Nes mes viską sutruškysim, bet labai čia daug dėmesio aš tam vėl neskiriu. Gerai, sukrėmis, dabar pasimaišom biškį, bet mums labai reiktų, kad mėsa turėtų spalvą, gautų tokią putelę tamsią. Tai žodžiu, jeigu pasižiūrim po vieną gabaliuką, jeigu dar neapkipa paliekam, tegul viskas sukipa. Paliekam dar porą minučių, tada gerai, turim svogūną, pasiemame morką, pasiemame 2 morkas, nelpinėm, aš imsiu pusantros, tai va, irgi morkytė, taip jas, nes iškidrėjama rankų, žinau, kad filmuoja, tai gal gali sudrėbėti, bet moka mes visai. Močias su vilnimu ugnim varo, tai mes geriau po truputį. Įdėna tu, jeigu viena į 3 morką reikia tos. Tai va, sudėdam su ugniukus, leidžiam viskam gerai pašilt ir tada dėsim morkas. Tai va, pakaitom biškį jau ir svogūnai, viskas čia verta kepa, deda mūsų morkas irgi į mūsų keptuvę, voką, kaip čia pavadint, žodžiu, ir pamaišom viską vėl. Vėlgi čia, jeigu kas labai alkanas, irgi čia galima patroškinti pusvalanduką ir bet ribos galima suvalgyti. Bet verta palaukti, patikėkit, bus labai labai skanu. Maksimaliai ugnis pastovai. Nugriebsim ir putas čia už vieną. Va, kol kepa mūsų tos daržovės, dar smulkiai pasipjaustom ibiero. Irgi dadėsim į mūsų keptuvę, pasitroškinsiu daržovėm ir mėsą.
čia šito smulkiau, šita su šito reikia, kaip visada aš mėgstu sakyt, ne žaiskit, tai čia geriau pat pažaiskit, nes aš žinau, man kai dideliais gabalais tas imbieras, tai nu, jaučiasi stipriai, tai gal ne visi jo mėgėjai yra, tai va, aš irgi pasipjaustau smulkiau. Jeigu matom, kažkoks liko didesnis, praseinam peiliuku ir viskas turim. Nu, dar gal sykį, dėl šventos ramybės. Taip, tada česnaką pasiemam, vėlgi iš rankos paimam, nežinau, kiek čia pusė galvutės, maždaug pas mane buvo didelė. Irgi pasikapuojam česnako, galėjom aišku čia spaus, bet jau stovim čia, dirbam, susikapuojam. Taip, pasismulkiam mūsų imbierą su česnaku, dadedam tiesiai mūsų voką. Štai. Tada mums dar liko paskutinis dalykas mūsų grybai, šitakiai, ar kaip čia lietuviški šitakiai grybai. Dar juos dadėsim, tada įpilsim biškučiuką vandens ir duosim, pasitroškim, kad mėsa mūsų suminkštėtų visiškai, būtų tokia jau, nu. Taip, verdam mūsų, ką tik patikrinom mūsų buljoną vėl, nuovirą mes nugriebėm dar kartą putas. Žodžiu, viskas švaru, gražu, labai maža ugnis, labai vos bubuliuoja ir paliksim, nežinau, tikriausiai minėjau jau, kad pusvalandį taip, paliksim, nustatėm laiką, viskas gerai, daržovės, česnakas, svogūnai, morkos, mėsa, viskas ten jau troškinasi. Paskutinis mūsų dalykas, grybukai, šitakiai, aš gavau šviežius, bet labai tinka, pavyzdžiui, buljonui sako, netgi geriau yra džiavinti, jos tada gali užsimerkti, per naktį gaunasi toks. Nuo jų gaunasi toks, kaip ir vandens tas, žodžiu, aromatas iš jų išsitraukė, žodžiu, galime irgi naudoti po to labai sėkmingai mūsų buljonui, sultiniui. Tai va, grybukų čia dėsim prie mūsų to mėsinio priedo, tai aš jų stipriai nesmulkinu, jeigu didesni, į keturias dalelės ir viskas. Bet persipjaunam. Taip, dedame mūsų grybus irgi viską į mūsų voką. Sumažinu ugnį į vokę, nes kadangi dabar kėtimo procesą mes po biškį baigiam, dabar pradėsim troškinimo biškį. Štai taip. Dapilsiu trupučiuką vandens, uždengsiu tankčiu mažo ugnys ir paliksim, kad pasitroškintų viskas. Viskas. Taip, tai va, jau mes jau virš 20 minučių mūsų labai ramiai ant ramios ugnies verda mūsų sultinys, buljonas. Pažiūrėkit, permatomas koks visa kita, nežinau, tikrai gražu, tikrai gražu. Kol kas visi tie žingsniai, kuriuos sakė padaryt, atrodo veikia. Bet aš nežinau, sakau, aš asmeniškai, kai dariau stipas, aš niekada nenupilinėjau jokio vandens, neplanu tų kaulų. Viskas gerai, nusiprakai, nusiplovai tų skalų, sumėtė į plodą ir važiuojam. Bet nuvardant to ramenas, tegul būna taip, tegul būna taip ir tai labai gražiai atrodo. Vos burbuliuoja, jeigu matot, vos. Jokios nėra jėgos čia, jokio nepersistengiam, vienu žodžiu, viską darom taip. Dar 10 minučių ir dėsim mūsų daržovės tenai. Taip, tai praėjom mūsų pusę valandos, dabar pradėsim dėti velikučius daržovės, visą likusį aromatą į mūsų nuovirą, sultinį. Tai va, nieko, aš pavyzdžiui, svogūnus, aš nusivaliau visą, bet pas japonus jie netgi nevalo, sako, tada tokį geltoną atspalvį gauna tas mūsų nuovirus. Aš tiesiog darysiu taip, nusivaliau, paimė svogūną, per pusę ir į mūsų sultinį. Tada porą, aš žinau tikrai, aš esu nusiplovęs visą kitą, aišku, geriausia naudoti šitas dalis, irgi jos nelabai reikalingos, tos valgomus, tai galima kitus suvartyti, tai aš gal nusipjausiu vis tiek. Tada tą dalį, ko pataupysiu. Bet šitos, dažniausiai čia reikia prasiplautis, smėliukų yra daug.
dėl šitos ramybės mes viską išdarkome, tai čia apsiplovėm visą kitą porą ir važiuoja į mūsų sriubą. Tada morkytės. Ir jį pasiėmėm pusantros. Per pusę. Viską irgi važiuoja ten. Saliero gumbo irgi apsivalęs turiu gabaliuką. Tokį irgi geru sukačias. Kodėl tai padarėm, nežinau. Turime vieną pastarnoką. Irgi nusivalėm gražiai viską. Bet iš esmės sakiau, čia nėra didelio reikalo valyti. Tiesiog nuo smėlio nusiplavom gražiai. Bet aš tiesiog dėl viso kito. Irgi keliauja į mūsų sriubą. Tada turime pekino kopūstą. Irgi jis nuplautas, viskas per pusę. Aš žinau, ar mano kuodą viskas sėlus, bet jie tai dar. Pusę. Važiuoja. Jo, telpa. Dapilsim vandens, viskas bus gerai. Gerai. Salierų įdėjom tokių, šitie paskui. Tada. Laurų lapai. Du. Pasvalinės, kadangi dideli, tai du. Du. Tada. Česnakiuko, irgi česnakų nevalo, tiesiog kai paima česnaką, įsivaizduokit, jeigu čia česnakas, jisai būna nenumeltas, jį tiesiog taip va, prapjauna per pusę ir su visom irgi metą, bet aš turiu pasivalęs, tai įdėsiu irgi, nežinau, kokie čia, trys šešios, tai būnė septynios skiltelės, irgi važiuoja tenai. Žodžiu, čia turiu kvapnių pipirų. 5-6 gal grūdelius ir juodųjų pipirų ir o Jėzus, žvaigždutės tos anyžinės žvaigždutės, kaip jis vadinasi, bet kažkaip taip, su anyžinė žvaigždutė. Jeigu ką, komentarus prašau, pataisykit, aš atsiprašau, bet irgi beriam čia viską, ką turim ir paskutinis mūsų dalykas dar grybų irgi. Ten. Aš gal nadėsiu dar porą, nes čia mažoka, puodas didelis. Tai va, nežinau, vėlgi, labai gerai turiu džiovintų, neturiu, turiu šviežių, tai va, eis švieži. Viskas. Noriu tik tai priminti, kad mes nieko nesūdėm iš viso kol kas. Jo, yra marinatė, biškiukas, sojus yra daug, tai čia suru. Bet mūsų nuovers visiškai jokių prieskonių neturi. Visą skonį ir visą kitą mes išgausime iš mėsos ir tų daržovų, grybų. Nu, lau, lau, teisingai, bet tai druskos jokių dalykų nededa kol kas, iš vis nieko. Taip, dabar aš turėsiu dapilt vandens, gal aš čia jau už kadrų dapilsiu, nelabai svarbu, bet dabar mes viską vėl uždegsim ir tada 3 valandas mes nejudinam iš viso. Maža ugnis, maži burbuliukai, visą kitą ir paliekam. Paliekam ir pamirštam. Viskas, tada sustiksime po 3 valandų. Labas rytas. Mūsų sriuba, aišku, sriuba, ramenas, kaip čia, visas tas procesas mums užtruko labai ilgai. Prisipažinsiu, vakar mes jau irgi ragavom, valgėm, bet tai tiesiog jau buvo nelabai padorus laikas filmuot, nes jau buvo vėlai, buvom visi pavargę. Tai mes nusprendėm viską palikti rytui, vienu žodžiu, perpilėm tą sriubą. Aš ją atidaręs tą dangtį, viską perpiliu per sietą. Reikėjo druskinti, tai įdėjom druskos, įdėjom sojos padažo, visą kitą. Vienu žodžiu, viską atskyrėm, visus kaulus nuo būtent nuo to skysčio ir pasiliko tas švarus skystis. Vienu žodžiu, susirinkom ryte, šiandien vėl užkaitė mūsų puodus viską. Ir ką, dabar reiks dabaigti visą kitą ir parodyti, kai mes vakarą gavom, šiandien paragausim kartu su jumis vėl viską iš naujo. Kaip ir sakiau, puikiai tinka pataisyti sveikatą, kurį ten reikia kažką pataisyti, tai va, puikiai tiks. Ką, keliaujame prie mūsų puodų. Vien žodžiu, persipilės jau ramenas šyla. Čia užsikaitinau vandens. Vien žodžiu, pasiėmėm nutlusus, aš pasirinkau vidutinio dydžio, gali būti permatomi, tai jie dažniausiai yra daromi iš, sako, ryžių miltų,
Bet mes pasiėmėm normalius, tai galima ir patiem pačiam pasidaryti, aišku, bet čia turbūt valandos laiko video būtų, kol jos pasidarai, nors tai tik kas vanduo, miltai ir druska. Bet aišku, ten reikėjo mokėti, mojuoti viską, mes pasirinkom tokį variantą. Į karštą vandenį, minutę karštą vandenį traukiam ir tiesiai mūsų lėkštės keliaus šitas. Tada turim čia biškį priedų, kas kam, kas norės aštriau, čia ir pipriukas, šaugūnų laiškai tiks viskam, citriną pasispaudžia mėgėjas irgi, širačia, vėl aštrių dalykų mėgėjam, nu ir šitos padažas bus reikalingas, kadangi aš druskinu vakar, bet nedruskinu per daug. Taip, miso pasta, čia vėlgi, čia yra sojos pupelių, vienu žodžiu, jos laikomos, ten kartais čia irgi ilgas procesas jį padaryti, mes naudojamės aišku nusipirkti, nes aš tikrai tokių dalykų pats nesimčiau daryti. Fermentuotos sojų pupelės su visokiais priedais, grūdais ir panašiai. Tai va, nu, pekino kopūstas, naudosim, nes mums liko, tai nemeluosiu, bet kažkas žalio irgi tinka. Tai va, priedai, mūsų nudalsai, mūsų sriubytė ir mūsų mėsytė, vakar pamiršau visiškai apie mėsą, bet mėsą parodysiu vėliau, nes mėsą paslėpta yra. Tai va, mūsų nudalsai, tiesiog vanduo, pasūdėm vandenį ir leidžiam. Minutė, maksimum dvi, hop, viskas atsiskirsto ir keliaus tiesiai mūsų lėkštė. Tai va, mūsų vakarykštis darbas eina į pabaigą. Vienu žodžiu, kai kurie pradeda nuo makaronų, kai kurie pradeda nuo mūsų buljono, mes pradėsim nuo buljono, įpilam gražiai mūsų buljono. Sakau, buvo toks lengvai geltonas, bet aš įdėjau pas mane labai tamsus sojų padažas, kad duos skonio, tai biškį toks yra parudavęs. Tada mūsų nudalsai, sakiau minutę, bet pamelavau, nes užėmė biškį daugiau. Tai va, aišku, čia galima biškį technikos dalykui dadėti. Tada mūsų mėsytė vakarykštė su daržovėm. Čia pagal skonį, va jau matot, dar spalva keičia. Opa, gerai, taip, tada keliavim prie staliuko, tai čia taip, tada dadėsim skonio, kas ko norės, mes dadėsim čia laiškų. Smulkiai gražiai pasipjaustam. Gerai, čili pipiriuką, turim žalios spalvos, tai dadėkim raudonos, aš susiklytėm, jeigu per aštru, galima be. Porą. Opa. Gerai. Tada, pekino kopūsto, vėlgi smulkiai, kad tiek mūsų gražią lėkštę. Tai dabar padarim vieną tipą, dabar padarysim tipą, atsiprašau, dabar padarysim numerį 2, biškį kitokius skonimus. Tai šitą, kaip minėjau, dėsim tą fermentuotų pupelių mėso padažą. Jo, čia jį dedam iš pradžių. Įdėjom mūsų pastą, visą kitą, pasiėmam mūsų magiško buljono. Čia viską reikės biškį pramaišyti, kad tą pastą sueitų į vientisą masę. Keičia spalva viskas. Va, nežinau, gal dar šaukštelį, nes matau bus skanu, kad nebėgiot po to. Gerai, aš nedėsiu lasdelėm, nes nelabai aš techniškai jų moku naudot, bet tada vėl mūsų mėsytė su daržovėm. Tada mūsų pipiriuks. Užkvipo tas čiliukas taip. Stipriai, tai va, galvutė. Čili aliejus irgi pagal skonį. Aš nusiperku parduotuvėse, kur azijiečių parduoda visokius dalykėlius. Tai
vat. Ir pas mane toks su riešutais netgi. Bet čia galingas dalykas, daug nesiūlau dėt. Tai čia bus galingesnis variantas, iš čia ir tas ir tas. Taip, vienu žodžiu, sojos padažą ir tą mes padėsim ant stalo, kas norės saldas įdės. Aš paliksiu taip, aišku, dar citrinėlės irgi duosim. Ir šitam. Prašau, ir kasgi man pasakys, kad nebuvo verta. Dabar visą tą sriubą mes galim laikyti šaldytuvę. Aš, manau, namuose tikrai neužsilaikys ilgai, bet aš 3-4 dienos gali sėdėti šaldytuvę, grįžot po darbo. Procesas tikrai nėra ilgas, jis minutė, dvi nudalsus paverdam. Tada mūsų mesytės dasimetam, galima mesytę pakeis, kokią kitokią, kumpį įsidėt, galima šoninę puikiai. Ir užimt pats buljonas, pas pagrindas lieka jums trim kokiam dienom drąsiai. Ir viskas, po darbų, prieš darbus, prašom, skanaus apetito visiems. Atėjo mūsų ta kulminacija, aš jau kaip minėjom, aš esu paragavęs ir viską vakar, tai aš žinau, kad jau buvo viskas skanu ir gerai. Aišku, bandysim naudoti dalykus ir šaukštelis pačiam buljonu sur. Tai va, pasidarėm trijų tokių tipų ir žodžiu, biškiai, kad pasikeist viską, bet aš nežinau, neina man taip, aš bandau kažkaip, kaip, bet nepykit, japonai, kiniečiai, aziečiai. Aš visgi turiu šakutę ir aš pasinaudosiu jūsų šansų, taip, tai puikus patarimas. Tai va, ragaujam, vėlgi itališku būdu, bet jeigu būtų aziečiai, reikia valgyti. Matai, skanu, nemeluosiu, viskas čia gerai, viskas čia pas mus. Tikrai, sakau, verta to laiko, verta to visko, mesytė, mišta, viskas, pasaka, tikrai skanu, pasidarykit, neskubėkit gyvenime, viskas yra, viskas po to daug palengvėja, sakau, galėsit naudotis 3 dienas tuo visų skoniu ir viskuo. Ką aš norėčiau jums pasakyti, jeigu jūs čia pasižiūrėjot, aš norėčiau pasakyti ačiū, nes kai mato, dirbame sunkiai, praktikuojam, treniruojam, viską darom. Dar tikiuosi iš jūsų laiko, tikiuosi, jau aš pradedu tikėtis, nes mūsų video jau keliavo į, žodžiu, mes tik tai dabar viską pradėjom dėti jau pilnai jums ir matau, kad jūs žiūrit, jūs stebit. Man viskas yra visiškai nauja, aš nežinau, kaip tai daroma, bet man patinka, aš vis tiek tai yra daugiau negu aš tikėjausi. Norėjau visiems padėkoti, palikit gerą sekmadienį, darykit, gaminkit, būkit su šeimom draugais, keliaskit laiką ir iki kito sekmadienio. Ačiū jums.